šaltis. Patinka ir šiluma. Patinka viskas, ką galiu pajausti. Tai padeda man jausti gyvenimą. Na, patinka ir man. Bet karštas šokoladas padės jums sušilti ir neleis šaltukai pasiglemžti jūsų į pakrus, kur negalėsite išvysti šio pasakiškai nuostabaus vaizdo. Sakai, čia pasakiškai nuostabu? Tai gerai, nes kad ir kaip norėčiau savo visą gyvenimą matau tik tamsą. Atleisk, aš nežinojau, nepagalvojau apie tai. Na dabar praeitas mano sėdynės tikrai kalbai neskambėjo. Gal galėčiau jį atsimti iš mūsų pokalbio? Nieko, man patinka, kad pasakėjai, jog čia pasakiškai nuostabu. Niekada nebuvau pagalvojus, kad prieš mane galėtų būti kažkas nuostabus. Čia tikrai be galo gražu. Beje, aš Mojus. Aš Anelė. O tu dažnai šiuo laiku būni? Kiekvieną šeštadienį, o tu? Kiekvieną šeštadienį? Kaip tai? Niekada nejaučiau, kad prie manęs kažkas būtų ar sėdėtų. Na, todėl, kad tave pastebėjau jau labai seniai. Ir visada norėjau prisėsti šalia, bet baimės, kad jį išnavakuoju. Tai kiek tu šeštadienį praėjo, kol aš drąsiai prisėsti? Jau daug. Nuo vasaros pradžios. Tu tokia dieviškai graži. Čia sėdėjai lietoje su rausvai raudona suknele. Ir mėgaujasi kiekvienu lašu, kuris lietė tavo odą. Kai kiti žmonės pajunta lietų, jie bėga, griūna, sveikšti skėčius. Bet ne tu. Tu pakerėjai mano akis. Sakai, pakerėjau tavo akis. Bet ar nenusivylis sužinojęs, kad mano akis niekada neišvis tavojo? Tikrai nenusivyliu. Šiuo momentu aš esu tavo akis. Ir aš tau atpasakysiu kiekvieną šio parko kapelį. Kaip tu matysi, galėtum atpažinti visas vietas. Tiesą sakant, galvau, kad tiesiog labai susikaupusi ir net nekyla tokia mintis. Na, o dabar supratau, kad noriu tave pažinti vis daugiau ir daugiau. Susitinkame kiekvieną šeštadienį ir daliname savaitės įspūdžius.
įspūdžiais, o dabar noriu, kad ir tu jį pažintų. Net nežinau, ką pasakyti. Sprendimus darai pati už mane. Gal todėl, mama, kad jau nebesu maža mergaitė. Anele. Anele. Labas vakaras, aš Anelės draugas Noris, o jūs tai esate jos mama? Tai sveikas, Noriu, prašau, žiūrėk, sėsis. Anele. Anele. Turiu tau gėlių. Jos turi tris spalvas. Raudona man primena tavo parudusis skruostas, melsva tavo akis ir geltona tavo tobulai krentančius plaukus. Ačiū, Nojau. Kaip skaniai jas kvepia. Va dėl šios šypsamos aš galėčiau padaryti bet ką. Padariu jums arbatos. Ar galėčiau prisijungti prie jūsų pokalbio? Žinau. Taigi, na, papasakot apie save. Tiesą sakant, net nežinau, ką galėčiau jums papasakoti. Esu vienturtis, gyvenu tik su tėčiu, mama paliko mane dar labai mažą. Baiginėjau mokslus, planuoju būti chirurgas. Oho, chirurgas, tai labai rimti tikslai. O kodėl nepasakai jai, kad groji gitara? Tai kad nelabai kam ją ir groju, tik tau. Mama, paduok jam gitarą. Gitarą. Ir ką norėtų, kad atsigrošiu? Nežinau. Gal kažką tokio, ko dar nesu girdėjus. Na, pabandysiu. Tik-tak. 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 Vaikina, kurio gyvenime nemačiau, o kaip jis galėtų įsimylėti?
jai reikia tiek daug priežiūros. Žinau, kad neištvertų su manimi, skaudėtų ir paliktų. Tai gerai, todėl norėčiau, kad jūs nebesusitikinėtumėt nei šeštadieniais, nei bet kurį kitą kartą. Nesuprantu tavęs, mama. Tu neleidi man turėti draugų? Tu palieki mane vieną. O gal tu pati bijai likti vieną, kai aš išeisiu? Einu prinešiu vonią. Pasakau viskas, kaip bus. Nusirenk ir lipk į viršų. Thank you.
Jie jaučia, kai mėnulio dilgėlės, jei veido nupliko, kaip sugirždo vaikai, ir tik tai ašuro mirusio, ir degantys paukščiai, sudūšta iš klausinio stiklo, negimsta iš vėjus dangaus, teks gyventi be jų, nebelieka daugiau.
akimirką širdis sustojo ne tik jai. Bet jaučiausi laimingas, kad galėjau padaryti ją laimingą nors tas paskutinės akimirkas. Jei dar neprabūtus po operacijos, man paskambino jos mama. Ji man pasakė, kad kai jie atsikels, greičiausiai galės mus matyti. Bet menkiausias išdaigtas, pyktis ar laimė jie pražudis. Tad ji manęs paprašė, kad aš padaryčiau jiems paskutinę dieną pačią geriausią. O ji tokia ir buvo. Na, o aš chirurgų netapau. Šiame mūsų parkelyje įkūriu mažą parką plėsiams. Pastatėme dar kelius suliukus, pasidainame dar kelias obelis, įrengėme žaidimų aikštelę ir daugelį kitų dalykų, kuriuos būtų galima jausti. Na, parką pavadinome Aklųjų parkas.